Sūrski, girdėjot, kad Ramūnas Karbauskis pažadėjo suburti šešėlinę vyriausybę? Kaip tai šešėlinė, kad ką jis kvies vampyrus, ten Drakulą, Nosferatu, Robertą Parkinsoną? Ne, šešėlinė vyriausybė yra vadinama politinė, opozicijoje esančių politinių jėgų. Aš žinau, kas yra šešėlinė vyriausybė, bet versija apie vampyrus yra daug įdomesnė ir labiau tinkanti pramoginiai vakaro laidai. Ramiai, būkit profesionalas. Užbaikit savo mintį. Aš jau baigiau. Agne, turime čia viską švariai išvalyt, viską išdezinfekuot, kad niekas nerastų mūsų DNR plano. O, bijau, o tu tuos užrašus, taikinius su užrašu Gabrielius jau sudėjai, nes jeigu konservatoriai juos ras mus pačius, taikinys pasidarys. O šitas lapus reikia sudegint. Nereikia deginti, aš suplėšau ir sudedu į Dorno narvą. Dornas triušis mano. Jam lengviau spiriukus išspausti, kai aš jam popierius paplėšau. Oi, pijau, kiek aš daug savo tyrimų komisijų dokumentų su jam į narvą sukišus. Ne, šitas tikrai būtina sudeginti. O kas ten yra? Ten surašyta tikroji padėtis dėl COVID-o, tikrieji biudžeto skaičiai, tikroji valstybės skola. Čia tikrieji skaičiai? Galime leisti, kad konservatoriai juos pamatytų. Bet jie surašyti ranka. Ir ką? Ką? Rankraščiai nedega, teks juos užkasti į žemę. Aš nereikalingo žemės gausiu. Kaip baigsime čia viską nakintą, sukursiu šešėlinę vyriausybę. Slankėsi pats kušimonytė kaip šešėlis, neturės tam ramybės. Jau kur mes nespalvoti? Todėl, kad šešėlis neturi spalvų. Kas čia kalba? Šešėlių valdovas. Štai, bijau, mes ir susitikom. Jūs pažįstami? Agnė, netampi galingų žmogum be šešėlių valdovų pagalbos. O kaip tas senas armėnas iš Maskvos? Ten irgi buvau aš. Mes su Pijum jau seniai bendradarbiaujam. Ar ne? Pijum, jam patinka viską laikyti šešėlyje. Šeima, trašas, mokesčius. Užtenka, daugiau nepasakau. Net Lietuvai bandėjai vadovauti šešėliu, neužimdamas jokio svarbaus posto. Puikus mano mokinys. Tai tu esi šešėlio valdovo mokinys? Mokiausi mesti šešėlį ant neliečiamųjų, bet nelabai pavyko. Dabar norėčiau suburti šešėlinę vyriausybę. Stop! Bijau tu pamiršti, tai ne aš tavo, tu man tarnauji. Atsiprašau, valdovė. Gerbiamas šešėlių valdovė, tiesiog konservatoriai šiuo metu perėmė valdžią, todėl mes... Aš viską žinau, beje, tavim aš esu sužavėtas. Vaikštai paskui, bijau kaip koks šešėlis, žaviuosi. Ačiū, turbūt. Prie Agnė duosiu patarimą. Naudok ryškesnį šešėlį. Politikoje? Kosmetikoje. Ačiū, turbūt. Ar padėsite mums suformuoti šešėlinę vyriausybę? Deja, nieko nebus. Kodėl nebus? Aš jau susitariau su Sauliu. Skverneliu? Kažko kas Skverneliu? Be manęs slapčia kažkur šešėlyje? Dabar Saulius yra šešėlių valdovų favoritas. Tu bijau per ilgai slėpėsi Sauliaus šešėlyje. Kažkada Saulius atėjo visas toks arogantiškas ir pabandė ištraukti iš manęs 600 milijonų. Įsivaizduojate, šešėlio ištraukti tokią sumą. Teko Saulių nubausti. Mečiau ant jo asfaltos spalvos šešėlį. Tai tas keliukas buvo jūsų darbas? Žinoma, dabar Saulius pasimokė, suprato ir mes dirbame kartu. O aš? O tu, Pijau, nu pat pasidarėj per daug apsišvietęs. Daugiau tavęs nebesaugosiu, visos tavo paslaptys išlys į paviršių. Valdove, nereikia. O tu, Agne, nepamiršk, ką sakiau apie šešėlį, gerai? Viskas grįžtų pas Saulių formuoti šešėlį, nes vyriausybės.
jūros grįžo. Tai tik iliuzija. Kai tave paliečia šešėlių valdovas, gyvenime nevelieka spalvų, viskas tik balta arba konservatoriai. Gerai, greičiau paskubėkime naikinti šitos popierius. Reikia pagalvoti, ką daryti su Saulium. Ar Saulius jau tapo šešėliniu valstiečių partijos vadovu? Agne, tu viskas gerai? Bet man tikrai tik tu tamsesnio atspalvio šešėliai. Ką sakai, Pijau?